Pirmiausia, treneriai, pažiūrėkime prieš istoriją. Keturi buvo iš eilės pralaimėjimai prieš šias rungtynes. Kokios priežastys? Kodėl taip prastai komanda sužaidė Mažeikis? Stabilumo stoka ir nežinau, ten čia galbūt skambės kaip pasiteisinimas, bet realiai mes nuo to paskutinio laimėjimo mes turėjom daug problemų ir su traumu. Tai reiškia, Paulius Vaitiekūnas nežaidė 4 rungtynes. Linkevičius irgi ir dar dabar va žaidė su ta trauma. Taip kad yra tų vidinių, Aurimas Urbanas iškrito, viskas tik iki kito sezono, tai tos vidiniai tokie niuansai, jie labai atsiliepia komandos, aš taip manau, klimatui. Ir iš esmės Mažeikiuose vakar pralaimėjom, galim sakyti, dėl tos žaidybinės stokos. Linkevičius nepadarė savo žaidimo, Paulius irgi tik įėjęs po praktiškai 2 savaičių pertraukos. Tai va ta tokia žaidybinės praktikos stoka, jinai atsiliepia, aš taip manau. Minėjote Aurimą Urbaną, kas jam rimta labai trauma? Rimta, plyšo achilo sausgyslė treniruotės metu ir jis išoperuotas dabar ir viskas, lauksim jau kitoje sezonoje. Ko trūksta žaidėjom? Šiandien labai prastas pataikymo procentas iš 30 zonos. Aš gal sakyčiau, kad jie psichologiškai biškelį yra silpnoki ir dažnai mes su to susiduriam. Aš jau jiems sakiau šiandieną ir vakar, kad pirmoji eilėje ir daug lemia šitoj lygoj pačioj nusiteikimas, noras ir tas metimų, imkim, procentas, aš jo nelabai, kaip pasakyti, akcentuočiau. Pirmoji eilėje išvada peršasi ta, kuri komanda labiau nori, labiau užsivedus, ta komanda dažniausiai šitam čempionatui ir laimi. Iki reguliaraus sezono pabaigos liko 6 rungtynės. Kokie jūsų siekiai? Tai mūsų siekiai yra pakilti kuo aukščiau. Ir bandysim kitą savaitgalį. Mes jau, ten, kaip pasakyti, jau 2 pergalės, man atrodo, skiria nuo ten aukštesnių vietų. Tai bandysim dar 6 rungtynės. Taip kad, kaip ir matėm, 3 pergalės iškovojus, mes pakilom ten iki 5 vietos. Gal kažkas bus ir tai, bet pirmoji eilė reikia žiūrėti apie žaidimą. O turnyrinė lentelė, man atrodo, reikia žiūrėti pačių paskutinių momentų. Dėkui už pokalbį. Ačiū.